Sale por su propio pie el piloto lituano. Madre mía, qué susto. Spalio mėnesį su mumis susisiekė Ispanijos čempionato organizatorius ir pakvietė į Madride organizuojamą renginį, kuris vyksta kartą per metus. Ir čia dalyvauja drifto vairuotojai iš visos Europos. Iš tikrųjų ir apsidžiaugiam ir tuo pačiu jautėmės kiek neužtikrinti, kadangi žinojome, kad šiose varžybose mūsų laukia išties stiprus priešininkai, kurie labai gerai pažįsta šią trasą. Kova bus sunki. Bet kadangi Gediminas visada labai pasitikė savimi, o aš esu nusteikusi avantiūromis, ilgai nedvejojom, sutikom ir susikrovėm lagaminus ir automobilius į Ispaniją. Trasos apžiūros metu visų vairuotojų dėmesys nukrypo į pirmąjį posūkį, nes jis visiems pasirodė sudėtingiausias, kadangi ten atvažiuoja dideliu greičiu, bet leidėsi žemyn, trasos viražas suka į dešinę ir jeigu tu važiuosi pernelyg greitai, tave gali išmesti į atitvarus, jeigu važiuosi per lėtai, tiesiog neįvažiuosi į sekantį clipping pointą. Visi privalėjo labai rimtai pasižiūrėti į pirmąjį posūkį, ne vien dėl jo pavojingumo, teisingas jo išpildymas padės tau gražiai suvažiuoti visą trajektoriją. Manau, kad niekas nesupyks ir nepaneigs, jeigu pasakysiu, kad Gediminas Levickas yra stipriausias vairuotojas mūsų komandoje. Dažniausiai varžovai sužinojo, kad kovos su Gediminu neapsidžiaugia. Driftas yra jo gyvenimas, kaip reikia driftinti, yra jo gyvenimo filosofija. Jis bet kada gali pažarstyti krūvą gerų patarimų bet kuriam, kuris užsiiminėja autosportu, nebūtinai driftu. Jam niekada negaila. Visada norisi pamotyvuoti ir įkvėpti jaunus vairuotojus. Aišku, aš ne visada sutinku su tuo, kaip jis pateikia savo mintis, bet vienareikšmiškai Gediminas nepalieka abejingų. Vieniems jis labai patinka, kiti jo labai nemėgsta, treti jo žavisi, bet tai turbūt ir yra viena ryškiausių jo būdo savybių. Jis visiems palieka itin stiprų įspūdį. Tai man yra nauja trasa, kitiems vairuotojams ne, todėl šios treniruotės man yra ypač svarbios. Po kelių važiavimų lūžo mano automobilio pusašis. Tai nėra labai sudėtingas gedimas, bet šiuo atveju jis labai brangus laiko atžvilgiu, nes kuo dažniau remontuosim automobilį, tuo mažiau važiavimo aš turėsiu. Aš puikiai supratau, kad išvažiavus iš trasos treniruočių metu turbūt nebegrįšiu į savo treniruočių sesiją ir turėsiu
mažiau pranašumo prieš tuos, kurie suvažiuos visus treniruočių važiavimus. Abu važiavimai buvo nuliniai, buvau švelniai tariant susinervinusi ir smarkiai savimi nusivylusi. Veltui važiavome į Ispaniją, nuvažiavom tokį kelią ir dabar net nesudalyvausiu poriniuose važiavimuose. Bet tada įvyko šiek tiek neįprasta ir kurioziška situacija. Paaiškėjo, kad pati kvalifikacija tai buvo priemonė nustatyti poras, kuris vairuotojas su kuriuo varžysis. Ir visi kviestiniai vairuotojai automatiškai jau dalyvauja top 32 kovose, todėl supratau, kad ne viskas prarasta. Se iba contra las protecciones, sale por su propio pie el piloto lituano. Tada išgirdau ausinę, kad Gedas padarė avariją, bet niekas man neaiškino, ar jam kažkas atsitiko, kokio dydžio ta avarija, aš net negalėjau įsivaizduoti, kokio dydžio ta avarija. Ir ėjau artyn, šiek tiek išsigandau, kai pribėgo vienas iš organizatorių, paėmė mane už rankos ir pasakė, nesijaudink, viskas gerai. Nemaloniai suspurdėjo širdis. Aš einu, man sako, kad viskas gerai, aš suprantu, kad greičiausiai čia Gedas. Ir tada pamatau, kaip iš automobilio ropščiasi Gedas. Tai, kad jis iš jo ropštėsi, reiškia, kad jam viskas gerai. Nu, bent jau tiek gerai, kad išliptų. Tada aš prie jo priėjau ir supratau, kad kažkaip neblogai. Viskas gal, kaip gali būti tokioje situacijoje neblogai. Tada, aišku, mums liepė pasitraukti, tą automobilį likvidavo iš trasos ir Gedas kažkur dingo. Ir dingo, neatsiliepė į skambučius, žinau, kad jį nusivedė medikai, mes net buvom įsigandę, kad gal visgi jam buvo šokas ir jį išvežė su greitąja į ligoninę. Net negaliu dabar rišliai papasakot, kas ten vyko, nes man paprastai smegenys neleidžia prisiminti dalykų, kurie mane gąsdina. Teko pripažinti, kad dabar aš viena atstovausiu mūsų komandą ir Lietuvą. Nebuvau tuo labai patenkinta, nes tikėjausi, kad Gediminas ištemps mus į viršų. Ir negana to sužinojau, kad turėsiu labai stiprų varžovą. Working all the time, renting out your mind and saving everything, because in 10 of those combined, they cross a sacred line and go for the
nepasiduoti, parodyti, ko esame verti. Pralaimėjau kovą, jaučiausi nuliūdusi. Grįžinėjau į pietus pas komandą ir galvojau, ką čia reikės pasakyti, kad pateisinčiau savo sužlugusi scenarijų. Bet išlipus iš automobilio, mano komanda atrodė tokia pozityvi. Jie pasakė, kad mano čia įvažiavimas buvo turbūt vienas geriausių šioje trasoje. Ir tai šiek tiek mane pralinksmino. Aš stengiausi šypsotis ir akimirką pasijutau, kad nuotaika tikrai geresnė, nepaisant to, kad neparodžiau to rezultato, kurio iš savęs tikėjausi. Bet tada supratau, kad esu per daug pavargusi liūdėti. Mes susikrovėm daiktus ir važiavom valgyti paelius.